Į paskutinę kelionę palydėtas nepriklausomybės akto signataras, buvęs ministras pirmininkas, Lietuvos pramininkų konfederacijos prezidentas Bronislovas Lubys. Amžino poilsio Plungės garbės pilietė priglaudė gimtoji jo žemė. Nuo Lietuvos mokslo akademijos pajudėjusi laidotuvių procesija pakeliui į Plungę sustojo Jonavoje. Šiame mieste Bronislavas Lubys pradėjo savo karjerą pagrindinėje Achemos grupės įmonėje Achema. Lietuvos trispalvė apdengta karsta su Bronislovo Lubio palaikais senosiose Plungės kapinėse, kurios jau nuo ankstaus ryto skendėjo gėlėse, pasitiko tūkstančiai žmonių. Norą amžino poilsio atgulti tėviškėje greta tėvų ir brolio buvo išreiškęs pats Bronislovas Lubys. Prie verslininko ir signataro kapo pagarbą Velioniui atidavė aukšti valstybės pareigūnai, šeimos nariai, draugai, svečiai iš užsienio. Kalbėjusieji pabrėžė Bronislovo Lubio intelektą, plačias pažiūras, lyderio savybės. Mes matėm ir turėjom nuostabę, iškyrę asmenybę, šilto jausmo žmogų, labai atsakingą, labai korektišką, labai profesionalų, plačios erudicijos, labai elegantišką. Velionis buvo verslo, politikos, viešo gyvenimo, sunkiasvorė šis ir ši netektis reiškia tam tikros epochos pabaigą. Ši epocha bus vertinama įvairiai, tačiau viena yra aišku. Netektis tikrai yra didelė ir skaudi, paliekanti didelę spragą mūsų viešame gyvenime. Nuo karsto nuimta trispalvė premjeras Andrius Kubilius kaip valstybingumo simbolį perduoda Bronislovo Lubio našlei. Plungėje gimęs ir augęs Bronislovas Lubys miestelių ir jo žmonėms nebuvo bejingas visą gyvenimą. Dažnai viešėdavo tėviškėje, rėmė įvairius miesto renginius ir projektus Plungės Saulės gimnazija, kurioje pats mokėsi. Buvo ilgametis Mykolo Oginskio festivalio mecenatas. Jis pagrindinis knygų apie Plungę iškilius jo žmonės ir kultūrinį gyvenimą leidybos rėmėjas, aktyvus plungiškių draugijos narys ir pirmininkas. Plungiškiai sako, kad visos verslininko miesto garbės piliečio suteiktos paramos išreikšti skaičiais neįmanoma.